aišku, tas pasikeitimas, ką aš galiu kaip, pavyzdžiui, žaidėjas padaryti. Nieko, nu toks buvo sprendimas ir viskas, su to susitaikam ir einam toliau. O čia dėl viso kito, tai nu, jūs manęs neklausit, klauskit savininko. Pats jūs žaidėjus nustebino šitą visą situaciją, ar jautėt kažką, tai kalbos? Tuo prasme, nu, atėjo ir pasakė, o jautėm, nejautėm, tai čia, nu, nieko negaliu tai pasakyti. Nu, atėjau į treniruotę ir sužinojau, kad pasikeitė, tai ir viskas. Sakykit, ar tai gali nulemti ir rungtynių baigti ir kažkaip žaidėjai bus paveikti viso to? Dabar sunku man labai pasakyti, nu, jūs manęs klausėt, kas bus rytoj, aš negaliu tai prognozuoti, kas bus rytoj. Važiuojam žaisti ir laimėti. Tai. O kokia dabar pati atmosfera komandoje, kažkai visų įvykių, kažkai įtampa, ar vienininkės kitapų? Vakar buvo viena treniruotė su dabartiniu vyr treneriu, jau tokiai panašiai situacijoje esam atsidūrę prieš kalėdas ir pasitreniravom ir šiandien nėra to laiko, kada čia galvoti ir per daug mąstyti. Sakau, viena treniruotė buvo, šiandien skrenda. Tai nebuvo čia to laiko per daug pamąstymą. Kas pranešė šitą žinią? Savininkas mane informavo. Paskambino ir... Kaip sako? Ne, nu skambino dar kai kam, nes po poros valandų buvo treniruoti, tai nebuvo ten tikslo skambinėti ir sakyti visiems, nes po 2 valandų buvo treniruoti vakare. Ar būtų tas buvo ties treniruoti, atsveikinu, pakalbėsiu? Buvo ties. Atsisveikinu, palinkėjęs sėkmės. Dalio, kaip jūs paaiškintumėt, kad pastarosiomis rungtynėmis komanda nežaidžia gerą krepšinį? Nu, tai jūs pasižiūrėkit į tą karštį. Manau, nei vienais metais taip nebuvo. Iš kitos pusės, nu ką mes turim. Visa komanda su pagrindiniais žmonėm negali žaisti kas antrą dieną. Nes iš vienos pusės labai daug varžybų ir nu, kažkada bus praraja, bet tokia praraja, kai nu, iš viso pagrindiniai žmonės negalėjo žaisti. Iš kitos pusės turim daug jaunimo ir jiem reikia žaisti. Ir jiem reikia žaisti ir jie, matyt, kai susiduria su vis tiek komandoj pirmi metai, nu, kaip kas antri, bet kai gauna streso aikšteliai ir matyt, nu, ne visi susitvarko su to dar.